Atsirado naujas levelis. Opa, sen! Op, op, op. Geometry dash. What the fuck? Varysi šiandien į lauką? Nu, aš gerai atšvenčiau naujaką. Nu, į metai. Kaip? Oh my god. Košio. Vienas. Geometry dash. Okay. Pakankamai lengva. Nežinau. Okay. Ar aš perėjau? Iš 8 atemptų. Kas čia? Pem! Pem štukių! Debilas. Top lists. The map. 2.2. Susitiksime po 7 metų. Gauntletai. Kaip spalvas pasirink? Kaip spalvas pasirink? Kiek čia ikonų? What the fuck? Oh my. Aš jau turiu 500 daugiau deimantų. Aš galiu pagaliau nueit atsirakint. Deimantai. Taip aš juos radau. Gerai ateinu. Gerai ateinu įleisk. Ką atsiprašau? Kodėl man neleidžia eiti? Mechanikas? Kodėl man į šitą neleidžia eiti? Aš turiu daugiau negu 500 šimtus. Šiaudo gabalas. Susitiksime po 7 metų.